Šiaulių žaidimas neprastėja, net kai komandoje atsarginiai žaidėjai. Yra nestarto penketo nariai. Čia pražanga puolime Kauno Žalgirio komandos aukštaugiui Aaronui White'ui. Dar viena klaida protokole. Šarūnas Jasikevičius, žinoma, yra nepatenkintas savo komandos žaidimu, tačiau net ir 11 taškų Šiaulių komandos persvara neturėtų nuraminti šeimininkų. Žalgiris įjungęs aukštesnę pavarą gali dar ir šiame kelnyje persverti rezultatą į savo rankas. Taip, bet labai nelengva Jasikevičius, kaip visada, paauklė ir savo žaidėjus, nepamiršta ir teisėjų. Labai sunku nusiteikti, kai žinai, kad tas laukia lemiamos Eurolygos kovos. Pasąmonė, aišku, norisi negauti. Ir apsigina. Žemaitis įmeta kamuolį Laurynui Birudžiui. Šis kiek sudvejoja, atmeta kamuolį Vaitkui. Vaitkus nepataiko iš toli. Birudis. Nesportinė pražanga Brendonui Deivisui. Birudis vos nenuraškė lanko Šiaulių arenoje. Ryštingas teisėjų verdiktas, nepatenkintas Šarūnas Jasikevičius. Gal pamatysime epizodo pakartojimą, dėl to. Dar sykį Vaitkus atakuoja, iš toli dėl kamuolio kovoja Birutis. Kamui. Seibutis, nėra kova dėl kamuolio, čia vyksta tiesiog be kompromisą dvikova. Prašo nesportinės pražangos Bičkauskis ir nečypsosi. Kova dėl kamuolio, čia vyksta tiesiog be kompromisą dvikova. Prašo nesportinės pražangos Bičkauskis ir nečypsosi.